Labadiena, sveikinamės iš Klaipėdos sportininkų namų, kur yra tęsiamas Lietuvos krepšinio šimtmečiui skirtas pokalbių ciklas Klaipėdos krepšinio žvaigždės. Džiugu, kad ir Klaipėda prisideda prie šimtmečio renginių programos ir iš tiesų šiemet buvo daug įvairių su krepšiniu susijusių renginių. Šiandien mes turime du garbius svečius, mūsų krepšinio jaunąją talentę Europos 18-mečių čempionę Justę Jocytę. Labadiena. Sveiki. Taip pat 18-mečių auksinės rinktinės treneris klaipėdietis Vilius Stanišauskas. Sveiki. Šiandien turėjo laidoje dar dalyvauti ir Lietuvos krepšinio federacijos prezidentas, kuris 1997 metais su Lietuvos moterio krepšinio rinktinė iškovojo aukso medalius. Tačiau šį ryt paskambino, pasakė, kad susirgo ir atsiprašė visų, tai tiesiog šį kartą versimės be jo. Galbūt siūlyčiau pokalbį pradėti nuo Justės Jocytės. Pati grįžai pirmadienio naktį į Lietuvą iš Prancūzijos. Koks jausmas vėl grįžti į Lietuvą ir kokios emocijos užplūdo? Faina. Žinau, banalus atsakymas, bet tikrai faina. Plius grįžau su broliu, tai tik pamačiau brolį iš karto ruostę, dar ilgai laukiam, tai normaliai ir apsikeitėm pokalbiais neblogais tikrai. Turim ką pasakyti vienas kitam, tai nežinau, jausmas tikrai kitoks į gimtinę grįžti. Brolis taip pat užsienį rungtyniauja. Kur jis dabar rungtyniauja? Čekijoje. Tai abu kartu susitiko tuo uoste, kartu grįžot ar kaip? Ne, buvo taip, kad važiavau į Prahą, dar naktį ten pabuvom ir kitą dieną grįžom. Mhm. Ar jau sulaukė oro uoste, tarkim, dėmesio atpažįsta Lietuvoje? Paprašom nusifotografuoti, vadinamą asmenukę, selfie. Ne, dabar ramiau. Dažniausiai būna kaip po čempionatų šiaip dabar šiaip aprimst. Labiau dabar patinka, nes kaip būna per daug irgi pati dar pratus, bet dar nelabai. Mhm, tai po Europos auksinio čempionato buvo daug dėmesio. Buvo. Būdama vos 14 metų, 2019 metais pasirašiai ilgalaikę sutartį su Prancūzijos ASVEL komanda. Papasako, kaip ten sekasi, ar niekada neteko gailėtis, kad palikai Lietuvą ir kad ten rungtyniauji, treniruojasi? Ne, kad palikau tikrai nėra tekę, taip, aišku, tų momentų labai šiaip sunkių tikrai buvo patys pirmi mėnesiai, tai tikrai buvo sunkus adaptacija visa ir plus po to COVID-o metai tada buvo, tai tikrai sunkiai adaptuotis buvo prie visos kultūros ir taip toliau, bet ketvirti metai dabar kaip prancūzai jaučiuosi. Tai. Kaip ten, kokios sąlygos, papasakot truputėlį, kaip treniruotis, kaip gyvenimo sąlygos? Gyvenimo geras, gyvenu akademijai Parkerio, tai toks pagerintas bendrabutis, pasakysiu, Lietuvos sąlygom. Šiaip treniruotis ir visa kita lygis, tai nu, tikrai nėra ko lyginti su Lietuva, tikrai aukšto meistriškumo, ir tai, tiek treneriai, tiek visa žaidėjai, tiek sistemos, tai nežinau, į gerą vietą manau esu. Pakliuvus. Dažnai būna, kad užplūsta tėvynės ilgesys ar... Būna, aišku, kad nebūna ten pasirgsti tėvų ar kažko šiaip buvimo pačioje Lietuvoje. Kiek kartų per metus taip maždaug grįžti į Lietuvą? Su rinktinėm, dėka rinktinių grįžtų biški dažniau, tai apie 3-4 kokius su rinktinėm. Mhm. Žiniasklaidoje nekartą mirgėjo nuotraukos pačio su Toniu Parkeriu, ten ir prie kompiuterio sėdėti ir vakarieniauja, dar ten įvairių nuotraukų. Pavyko užmėgsti gana draugiškus ryšius. Papasakau, koks apskritai tas Toni Parkeris gyvenime yra. Tai visi vis tiek žinom, kad NBA žvaigždė, Prancūzijos rinktinė žvaigždė, tai koks jisai yra už krepšinio aikštelės ribų? Visai paprastas žmogus, to prasme, tikrai tau kreips dėmesio, nors ir yra užsiemęs gana, tikrai turi ten visokių savo biznių ir taip toliau visokių vizijų, tai jis keliauja po tą pasaulį, bet nu, suranda to laiko, tikrai praleidžia laiko su mumis, su komanda, tai nėra toks pasikėlęs, sakyčiau. Mhm. Kai, pavyzdžiui, išeinat kažkur tai ar pavakarieniauti, ar šiaip mieste, kur nors yra buvę, gal kaip turbūt visi apspinta į dėmesys, ar nėra taip jau ten tokia žvaigždė labai didelė? Yra, jisai yra. Bando slėptis gal kaip nors? Pančia, tai jo, ir neinam taip į atvirus restoranus, jeigu jau einam, tai užsako visą nebent. Arba ten pasi namuose, nes jau be šansų tam su jo kažkur praeit. Tai ten jau yra asmenybė didžiulė, kaip Sabonis Lietuvoje. Yra. Jo, kažkas tokio. Ateko pačiai pažaisti vienas prieš vieną su jo krepšinį? 3-3 teko. 3-3 ir kaip? Jam bagavau baisį. Specialiai mane pasiėmė, žinai, dengti. Ir buvo
Žinai, kai kartai žaidi prieš stipresnį, nusileidžiu. Jis ne pilnu tempu specialiai norėjo parodyti. Be šansų dar buvo gameballas, tai paskutinio taško mums reikėjo. Veržiaus, tai tokia šiurkščia bauda padarė, kai teškiaus ant žemės, bet tokia grubė dėjo, bet sakė, tikrai nepralošt man. Ką po tos dvikovos kalbėjot kažką ir aptarė tą visą žaidimą? Gal kažkokių patarimų davė, gal to nedaryk, ar ano nedaryk, ar kitaip? Ne, kažkiek pažvengiam, kažkiek pašnekėjom, bet taip rimtai ne. Šiaip dažnai tų patarimų vis tiek po varžybą ar per būna, žinai, vis tiek jis patyręs. Lietuvos krepšinės ir gali išgirdę pačios pavardę, puikiai žino, kad tikrai išties neįlinis talentas. Būdama vos 13 metų žaidėjai Lietuvos jaunučių iki 16 metų rinktinį ir svariai prisidėjai prie iškovotų sidabro medalių tuomet. Tais pačiais metais debiutavai Lietuvos moterio krepšinio lygoje, Klaipėdos Neptūno komandoje ir Lietuvos moterio krepšinio rinktiniai. Esi jauniausia debiutavusi žaidėja Prancūzijos moterio krepšinio lygoje ir moterio Eurolygoje. 2022 metais tapai Europos jaunių iki 18 metų čempione. Kaip po tokių įspūdingų pasiekimų nesužvaigždėti? Ar pati nebaisi susirgusi žvaigždžių lyga, kaip manau? Tai apie tą ir norėjau, dar prieš tau sakant, norėjau, ta lyga, tu kartais net nepastebi, kaip jinai tave apgobė. Tu nori ją nesusirgti, bet tiesiog savaime tas ateina iš to dėmesio, tu jau nori išvengti, bet jis neišvengia vis tiek. Ir bandai lik savimi. Aišku, manau, buvo etapas, kur jau ant ribos buvo, bet sakau, pati net nepastebiu, tai sakau, džiaugiuosi, yra geri draugai, šeima, kur pasako, biški nusileisk ant žemės. Ir... Tai buvo tokių frazė, draugų ir buvo, draugų buvo? Buvo, ir šeimos buvo nusileisk biški ant žemės. Tai rami dabar sėdžiu. O šiaip pati nepavargai nuo to dėmesio, ar jau dabar mažiau to dėmesio? Mažiau, visada būna iškart tik po čempionatų, kur būna ir žurnalistai, ir žmonės, kur atpažįsta, dabar gal atpažįsta, bet ne tiek ir nori fotkintis, bet ir sakau, man pačiai ramiau. Aišku, smagu atpažįsta. Bet, nu. O po čempionato netekdavo užsidėti kapišoną, slėptis, kad nematytų? Neįdavau iš namų. Ne, neteko, normaliai. Pati Palangoje gyveni su tėveliais? Taip, Palangoje. Tai Palangoje tai apskritai mažas miestelis, viens kita. Tai ten jau nuo mažo viens kita pažįsta, tai nereiktų žinomų. Mm. Pati rungtyniavai Klaipėdos Neptūno komandoje, tai buvo pirmasis profesionalus moterų klubas pačios karjeroje. Kaip pati prisimeni tą etapą? Jo, visai kita patirtis buvo, taip iš MKL pereiti į moterų lygą, tiesa nebuvo ten labai ilgai. Tai nežinau, pusmetis maždaug gal buvo? Ne tiek, žinau. Tris mėnesiai kažkur, jo. Bet jau ažiotažas, atsimenu, būdavo, čia jau į rungtynės susirinkdavo ir žmonių, kur kas daugiau. Būdavo. Dabar gailo nebesirenka tiek. Pamini, kiek daugiausiai taškų pelnėjai Neptūno komandai? Debiutinės, man rodos, gal ir buvo. Nes aš ten ir nedaug žaidžiau, aš gal tris žaidžiau. Varžybos, tai gal debiutinės tam buvo su vakarom. Skaičiaus neužfiksavai? Ne, nežinau. O grįžusi į gimtinę, ar nueini pasižiūrėti tų Neptūno komandų moteris? Stengiuos, blamą turėjau prieš, kada čia prieš porą dienų lošė, prieš kibirkštį, nenuėjau, patingiau. O su kuriom žaidėjom iš Neptūno komandos, galbūt palaikai ryšius iki šiol, ar taip neužsimėsgė tokie ryšiai? Iš Neptūno, man žinok, nelabai būna. Nu, tokių draugų neturiu, bet, nu, kai reikia... Susirašot ką nors per Facebooką, per socialinius tinklus? Jo. Ar atsimeni, kai pirmą kartą užsivilkai Lietuvos rinktinės marškinėlius, buvo pačiai vos 13 metų? Nevirpėjo kūnas, nedrebėjo rankos? Jo, pamenu, puikiai Kėdainiuose. Virpėjo. Nors ir ten prieš Albaniją, žinai, žaidėm, tai ne tokios ir puikios varžovės. Bet virpėjo, žinai, pilna salė vis tiek buvo. Bet ką, žinau, išėjai neištelik, šiaip viskas užsidaro. Kaip save nutiki, kad tas jaudulys dingtų? Ar nieko nereikia daryti, tiesiog... Su savim, su savo mintim kažkaip išsijungi pats. Svarbiausia, kad tu pašaliniu mane būti ir tada pati susitvarkau. Šiemet Graikijos Lietuvos 18-mečių rinktinį iškovojo aukso medalius su sėdinčiu strategu Viliumi Stanišauskiu. Ir buvo pripažinta naudingiausia viso čempionato žaidėja. Kaip manai, kas lėmė tokią sėkmę ir rinktinės ir pačios sėkmingą tokį pasirodymą?
Aš manau, šiaip labiausiai mūsų kolektyvas visas ir įterpsiu ir stafą irgi, nes tikrai manau, bent jau iš merginų pusės, nežinau kaip vaikinai, bet iš merginų pusės tokio stafo, tokio bendravimo nemanau, kad Lietuvoje yra. Tikrai kaip mums daug laisvės davė, bet manau ir pasitikėjomomis, tai buvo tas pasitikėjimas tarp mūsų, ne tik aikšteliai, bet ir už jos ribų, tai sakau, tikrai gerai sutariam, kartais kaip ir su draugais, kartais kaip ir su treneriais, kaip ir reikia. Tai sakau, manau, tas, kaip sakom, team chemistry susidarė geras, tai manau ir pasimatė. Nu, tikrai nežaidėm taip, kad būtų po vieną. Tai Vilius Stančiauskas vieno interviu metu, atsimenu, man sakė irgi, kad tapome lyg viena šeima, lyg vienas kumštis ir tai mus tempė į priekį. Tai kaip pavyko Viliaus sulipdyti tokią komandą, kad atmosfera tokia buvo tik išties nepakartojama? Tai visų pirma, reikia būti visiems treneriam, aš ir štabą trenerių rinkausi tokį, kad visi būtų žmogiški ir paprasti žmonės. Ir nu, tiesiog paprastas bendravimas su kiekviena žaidėja, kalbėtis, klausti, kas gerai, kas jai blogai aikšteliai, bandyti pagerinti, su kiekviena turėti kontaktą, būti draugiškiam, kaip sakau, treniruočių metu, ten aš galiu būti griežtesnis ir pakelti balsą ir kažką griežčiau pasakyti, bet po treniruočių, po varžybų, nu, mes visi buvom kaip draugai. Tas mumis ir vedė į priekį. Mhm. Tai prisiminus aš lovingas akimirkas po to čempionato ir pasitikimas oro uoste buvo neįlynis, prezidentūroje sutikimas. Merginų krepšinį toks dėmesys labai retas iš tikrųjų mūsų šalyje. Ir kokie įspūdžiai iš ten liko, kokie atsiminimai? Tai faina, tikrai labai faina, kad gavom to dėmesio ir prezidentūroje teko visiems turbūt pirmą kartą pabūti, gal vat, tik tai mūsų prezidentas su mumis buvo jau yra buvęs. Visas tas dėmesys tikrai kažkas įspūdingo, faina, bet sakau, nu tas truko kažkiek laiko, dabar jau grįžtam į savo vežes, jau aš jau galvoju apie vasarą, norėtųsi ir pasaulio čempionate kažką pasiekti, žinau, kad su šitom žaidėjom tikrai galim tą padaryti. Svarbu, kad visos sveikos būtų, kad pasaulyje nevyktų jokių blogų dalykų, kas vyko ir dabar vyksta, kad viskas įvyktų ir tie pasaulyje Europos čempionatai ir galėtumėm toliau eiti į priekį. Ir tas matosi, vat, paprastas pavyzdys, buvau prieitą savaitę atskleisti talentą federacijos projekte Telšiuose, mergaitėm vedžiau treniruotę, tai prieš treniruotę paklausiau, mergaitės buvo 12-13 metų, paklausiau, Ar žiūrit moterų krepšinį, ar žiūrit, kaip rinktinė žaidžia. Taip, žiūrim, sako, žiūrėjom rungtynės dabar su Suomės skautai, kas mėgstamiausia žaidėja. Tai visos Justė, aišku, sako, tai smagu, kad Justė va čia yra ir sutinka ateiti pasikalbėti. Jums dabar tokia kaip krepšinio mūsų veidas moterų krepšinio turi būti. Ir tos žaidėjos žino ją, kalbasi ir Justė, nusakau, geras pavyzdys visiems ir tikimės, kad situacija yra daugiau mergaičių norinčių sportuoti ir sieks to, ko jūs tai jau pasiekė, nors dar yra labai jauna. Įdomu, kas sugalvojo nuotrauką daryti tą mėgančiojo pozą karinė? Kas pirmas pradininkas buvo, nes visur per Lietuvą, per pasaulį net nuvilnijo tos jūsų nuotraukos. Jo, tai jūs te papasakos. Bet Zamba, nepamenu tiksliai, ar aš ar Rusnė. Net prezidentas fotografavosi su miesto pozą. Jo, pasaulį nuėjo, bet nelabai pamino, ar aš ar Rusnė, ar kažkaip. Tai Justė ar Justė ar Rusnė, bet esmė, kad čia buvo visi klausę, kaip jūs sugalvojate ir kas tai čia yra. Nuo... Jo, nes visą laiką būna ta fotosesija, jo pasidarai normalią nuotrauką, ten po vieną komandinę rimtą, nu ir būna ta crazy pasidarai. Tai norės kažką nebanalaus, kažką naujo, nu aišku, karis šitą daro, bet nu... Kažkiek iš komandų pusės tai nesumažius. Tai... Lietuvoje jūs turbūt išpopuliarinot labiau negu Kerry, žinai, nes iš tikrųjų kiti galbūt nežinojo, jūs čia kaip fotosesijas visur mirgėjo ir laikraščiuose. Taip, jos jau buvo tą padariusios per fotosesiją prieš čempionatą, tai gal nelabai kas dėmesio atkreipė ir gal ta nuotrauka net nelabai kur buvo, bet jau kai laimėjom čempionatą ir per apdovanojimus, tai nuo to viskas užsivedė ir prasidė. Ir jau po kiekvienų varžybų jau iškart. Neužkritėjęs vėl komandas tą. Ne, atskiras dalykas. Čia tik lietuviai gali. Taip. Viliau, papasakot, prisimink, kaip apskritai lipdėjai tą čempionišką komandą, kaip pavyko sulipdyti, pagal ką žiūrėjai, pagal charakterius, pagal, nu, kaip vis tiek, kad atmosfera svarbu, nes viena jūs ten nepadarytų to viso darbo, kaip sakome.
Tai žinot, tos, mes jau U16 čempionate buvom, daugumą merginų buvo, buvo jau U16 komandai, tai aš jau jas pažinojau nuo tada. Aišku, prisijungė ir naujų žaidėjų, kurios ten U16 vyko 3-4 metų toks čempionatas, jau buvo 4-5, tai tų 2-5 gimimo merginų prisijungė, bet nuo jos tikrai visos buvo su gerais charakteriais ir neturėjom jokių problemų. Jokių pykčių, čia manau yra svarbiausia, nieko nebuvo, mes ir tas pirmas rungtynės Europos čempionate Suomijai pralošus, nebuvo tikrai jokios panikos, kažkokių pykčių tarpusavį, kas čia buvo, tiesiog gavom gerą spyrį į užpakalį, gal net į naudą, nu dabar jau galim sakyti, kad tikrai į naudą tas išėjo. Labai, na, jau geriau praloš grupiai negu po to. O kaip jūs te pačiai yra maloniau dirbti, kai treneris vyras yra ar kai moteris, ar kažkaip nesijaučia? Čia jokio skirtumo tikrai. Nuo žmogaus priklauso. Nuo žmogaus priklauso ir jau ką žinau. Kadangi esam Klaipėdai, auksiniai rinktiniai buvo ir daugiau klaipėdiečių žaidėjų. Klaipėdis Vlado Knašiaus krepšinio mokyklos auklėtinių. Austė Jurevičiūtė ir Erika Ieva Kraujelis. Kaip manai, Viliau, ar šios žaidėjos gali praverti moterų krepšinio rinktinės duris kada nors? Nu, čia toksai sudėtingas klausimas, žinot, jeigu jos yra U18 rinktiniai, reiškia, jos turi galimybę tą padaryti, tiesiog reikia, kaip kiekvienam žaidėjui ar žaidėjai sunkiai dirbti, turėti užsibrėžtą kažkokį tikslą ir jo siekti. Tai niekam nėra tos durys uždarytos, tiesiog reikia turėti tikslą ir norą ir jos gali atsidaryti kažkada. Dar klausytojams noriu priminti, kad visi norintys gali komentaruose rašyti savo klausimus, užduoti mūsų garbiems svečiams. Klaipėdos LAM renginiai Facebook paskyroje prie šios transliacijos komentaruose rašykit savo klausimus ir antroje laidos dalyje užduosime tos klausimėlius. Šiandien mūsų laidoje turėjo būti dar Vidas Gedvilas, kaip minėjom. Jis 1997 metais su moterų krepšinio rinktinė iškovojo aukso medalius. Ir matom, kad dabar iki pat šiol nėra moterų rinktinė iškovoja tokio pasiekimo pasiekę. Kaip manot, ar jūsų ta dabartinė karta yra pajėgi pakartoti anksčiau ar vėliau tą žygį? Nu, čia irgi toks sudėtingas klausimas. Bet aš galvoju, jeigu mes U16, U18 čempionatuose galim laimėti prieš Prancūziją, prieš Ispaniją, prieš visas kitas krepšinio, tas moterų krepšinio šalis, tokias kaip Čekija, Vengrija, jos visada gerai žaidžia Europos čempionatų moterų yra, tai to žaidėjas iš tų jaunimo rinktinių ateis kažkada į moterų rinktinę Ispanijai, Prancūzijai, šito žaidėjos kažkada ateis į moterų rinktinę Lietuvoje, tai jeigu bus geras darbas, bus siekiami tikslai ir jos norės būti krepšininkiam, žaisti krepšinį aukštam lygį, tai kodėl ne? Bet aš netmešiau ir to varianto čia žinot, yra mums čia su ta moterų rinktinė. Nu va dabar irgi yra realus šansas patekti Europos čempionatą ir patekus į Europos čempionatą, nu ir dabartiniai moterų rinktiniai tikrai yra daug gerų žaidėjų. Ir patekus į gerą grupę susiklošius, gerai aplinkybėms, būnant geroj formai ir šita rinktinė tikrai gali pasiekti gerų rezultatų. Kitais metais 19-mečių rinktinė pasaulio čempionate jūsų karta dalyvauja. Kur vyks čempionatas ir ko iš ten tikitės, kokiam viltim? Čempionatas Liepos 15, kiek pamenu, prasidedame Madride, Ispanijoje vyks, tai mes jau dabar kaip Europos čempionai, jau iš mūsų ir kiti daug tikėsis, mes aišku ir patys iš savęs tikėsimės daug, kaip ir sakiau pradžioj, svarbiausia, kad jokių traumų nebūtų, kad būtumėm sveiki ir su geru darbu, sakau, su geru kolektyvu galim daug pasiekti, tai mes to ir važiuosim medalių. Šiandien dar su LKF prezidentu kalbėjom Vidu Gedvilu telefonu nemažai ir pats minėjo jisai, kad deda didelės viltis į jūs. Tai ir 20 metais Lietuvos U20 čempionatas planuojamas yra, žinot tą dalyką. O 27 metais yra planuose moterų krepšinio čempionatas, kur ta karta jau turėtų užaugti jūsų ir jisai deda didelės viltis, kad pagaliau galbūt bus pasiektas tas vėl auksinis triumfas. Tai jūs te turėk mintyje, kad... Daug laiko, bet turėsit. Daug laiko, bet tas laikas greit bėga, kaip sakom. Ja, labai smagu, kad ir tas U20 čempionatas Lietuvoje bus prie savo žiūrovų, tai vėl reikės jam pasiruošti gerai. Tikrai manau, kad bus nemažai žiūrovų ir prie savo žiūrovų vėl siekti gerų rezultatų, populiarinti merginų krepšinį,
mergaitės iš arti tą galės matyti, tai čia, manau, federacijos irgi labai, labai sveikintinas žingsnis buvo taip, tai padaryti tą Europos čempionatą U20 čia Lietuvoje. Mhm. Viliau, kaip manai, kokios justės savybės padėjo tokiai jaunai būnant pasiekti tokių aukštumų? Vis tiek 13 metų ten jau žaisti aukščiausiam lygį, moterų rinktiniai ir panašiai, tai čia yra kosminiai rezultatai iš tikrųjų. O tas 13 metų skamba gerai, dar kaip tik pasižiūrėjau nuotrauką kažkaip U16 mūsų čempionate, kaip jūs te atrodė U16 ir kaip dabar atrodo, kaip atrodo U18 atrodė, tai atrodo du skirtingi žmonės, kaip ir per kelis metus pasikeitė, bet jau, bet jinai ir tada jau, galim sakyti, nu nekom tikrai nenusileido šešiolikmetėm fiziniam savybėm nenusileido, o kaip aš sakau, tas kompiuteris galvoja dar ir geresnis už daugumą kitų žaidėjų buvo. Tai. Mhm. Pats vėliau darbuojasi dar su LCC moterų komanda. Taip. Kaip ten sekasi, truputėlį papasakok, ir kokias perspektyvas ateičiai ten piešit? Sekasi gana neblogai, mes jau trečias sezonas esam. Pirmi tie du sezonai tokie sudėtingesni buvo, labai, labai džiaugiamės, aš nuo viso gal universiteto, tai džiaugiamės, kad miestas mumis tiki ir padeda, miestas prisideda prie mūsų komandos. Mes gal tokia netipinė komanda, norim suburti profesionalią studenčių komandą, kad mūsų komandoje būtų merginos, kurios studijuoja ar ruošiasi studijuoti. Tai yra jaunosios tokios klaipėdėtės, kurios mokinasi dar tik mokyklai. Tai manau, kol kas neblogai mums dabar tas sekasi daryti. Gal mes pradėjom ne to, kad susirasti tų ko aukštesnio lygio studenčių, nors aišku, tas irgi labai svarbu, bet mūsų kaip ir tikslas buvo ir labai džiaugiuosi to, čia ir nuopelnai mūsų kaip ir vadui Mariui Tamoliui, kad mes pradėjom nuo stafo, aš norėjau turėti gerą stafą komandai, tai turim tikrai puikią asistentę, tai yra Lina Brazdikytė, ta pati Europos čempionė 97 metais tapusi, kuri dirbo Prancūzijoje ir trenerė ir federacijoje čia Lietuvoje, taip pat fizinio rengimo treneris vyrų Lietuvos rinktinės fizinio rengimo treneris jisai yra, tai irgi aukščiausia klasė, tai kinezioterapeutė, tai vat visą stafą turėti pradėti nuo to, kad apie mus kalbėtų, kad žinotų, kad mes nesam tik tai tokie, kad ateinam kažkas studentės, kurios gauna stipendiją ir žaidžiam, norim tokį profesionalų klubą turėti, studenčių tą klubą pradėti nuo to, kad apie mumis eitų geras žodis, kad mes gerai dirbam, kad turim geras individualias rytinės treniruotės, po biškį judėti į priekį ir nu, kas žino, gal po poros metų ir žaisti kažkur ne tik Lietuvoje ir Baltijos lygai. Berods Klaipėdoje nėra buvę, kad dvi komandos aukščiausiam lygį žaistų moterų? Tai manau, kad tai labai sveikintina ir gerai. Galėtų ir Vilniuje, ir Kaune būti po dvi komandos, jeigu Klaipėdoje galim sutilpti ir tikrai telpam. Ir džiaugiuosi ir Neptūno gerais rezultatais. Aš už tai, kad moterų krepšinis Lietuvoje populiarėtų ir tik tai auktų. Bet nėra lengva pritraukti merginas į žaisti krepšinį? Nu, žinot. Tam aukštesniam lygiu. Mergaitės dar žaidžia, paskui jau moteris, kai jis suaugo. Tai, reikia dirbti vat, su tuo dalyku. Manau, kad vat, ir mes neblogą platformą pasirinkom per studijas tą padaryti, kai tu gali ir gauti pilną stipendiją ir gyvenimą ir dar kažkiek ir gal ir tą atlyginimą, kad turėtum už ką pragyventi, tai nuo to pradėti, nes nu, čia tokia ir terpė būdavo, kad tos merginos baigusios sporto mokyklas, jeigu nori žaisti profesionaliai, jos arba turi jau gerai uždirbti ir žaisti, nu, arba reikia tą daryti vat, kažkaip per universitetas tą skatinti. Mhm. Pats vėliau pradėjai liktis nuo vyrų krepšinio, darbavaisi Neptūno komandoje su tuometiniu treneriu Kaziu Maksvyčiu. Eurolygo netgi startavo, ten kosminis pasiekimas buvo vien tik sudalyvauti Eurolygo, ten namuose iškovojot 4 berods pergalės, kur nieks nesitikėjo, visi sakė, kad jau čia būsit patrankų mėsą, o išdarinėjot stebuklus. Kokie atsiminimai iš tų laikų Neptūno komandos vyrų? Tai geri atsiminimai, jo, man irgi buvo toks pirmas toks rimtas profesionalus, stipriai klubas, kur aš buvau ir labai daug išmokau iš trenerių Kazio Maskvyčio ir Tomo Rinkevičiaus, tų pačių savybių, kokiu reikia būti žmogiškų trenerių, kaip bendrauti su žaidėjais. Tai labai ačiū jiems. O pats sezonas tikrai buvo labai, labai įdomus ir geras ta Eurolyga, kai nuvažiuoji, dabar pasižiūri Baskonija, Olimpiakos, tos pačios salės, kur žaidė kažkada ir pats aš ten buvau. Pirmi žingsniai tokie
buvo ir drebančių kojų, visko buvo, bet tikrai labai smagu, visam gyvenimui tokie prisiminimai išlieka. Kaip ir vat, Europos čempionatas laimėtas, čia yra tokie dalykai, kur visą gyvenimą prisiminsi. Mhm. O kaip susiklosti, kad pats pasukai į moterų krepšinį? Ne į vyrų krepšinį, o į moterų būtent? Tai taip gavosi, kad Klaipėdai po to sezono pasikeitė visas trenerių štabas Klaipėdos Neptūno komandai. Aš kaip ir likau čia, nes dirbau Knašiaus krepšinio mokyklai. Pasikalbėjom su Ramūne Kumpienė, ji tada buvo Klaipėdos Fortūnos moterų komandos trenerė. Jie ieškojo trenerio, kažkaip susėdom, radom bendrą kalbą ir nuėjau dirbti su moterim ir jau, kiek čia galim, jau 7 metai turbūt, kaip aš Klaipėdai su moteriu. Su vienu metu pertrauko po U16 čempionatų. Jo, nuo 2015 metų, kai baigėsi tas Neptūno ja. Lygas. Ir ačiū ir Ramūnei Kumpienė, irgi labai didelis. Ačiū ir Justės, jinai trenerė buvo. Iš jos labai daug gerų pamokų gavau, kaip dirbti su merginom, su moterim. Tai labai didelis dėkui. O kuo skiriasi dirbti, tarkim, su merginom ir su vaikinais? Kas su merginom galbūt švelniau reikia kažkaip įkvėpti jas, vyrams gal griežčiau reikia griežtesnį žodį. Koks skirtumas, tarkim, yra? Aš sakyčiau, kad labai didelio skirtumo nėra. Aš sakau, būna, kad velnių duodi rūbiniai ir merginom, būna, kad duodi ir vaikinam. Tiesiog gal skiriasi pats tas krepšinis šiek tiek, tos fizinės savybės, jeigu ten pas vaikinų daugiau dėjimų būna, ten pas merginų to nebūna, bet ir dar gal netgi merginos simblesnės kai kuriem dalykam. Tai, bet ant merginų truputėlį sudėtingiau apšaukti, ką nors ten, nes jautresnės yra, gali būti ne taip sureaguoti. Su principais. Gali ne taip sureaguoti, ne taip suprasti, dar labiau išsigasti. Jo, čia irgi toks dalykas, kad kaip ir aš dirbu ir su vaikais, dar ir dabar Knašiaus krepšinio mokyklai, tai galiu pasakyti, ar vyras, ar vaikas, ar mergina, ar moteris, tai kiekvienas skirtingas charakteris, kitam gal ir reikia šiek tiek pakelti balsą, kad atsibūstų ir pradėtų kitam kaip tik reikia gal paglostyti, pasakyti geresnį žodį, tai čia kiekvieno skirtingai tam ir yra tas komandos būrimas ir pasiruošimas sezonui, kur tu susipažįsti su žaidėjams, su kiekvienos charakteriu ir tada jau žiūri, kaip dėliotis. Mhm. Kokie iššūkiai laukia kitais metais? Tas pats Europos čempionatas, pasaulio čempionatas, kur kalbėjom, kas dar laukia tokio jūsų karjerose? Tai jūs tai yra moterų rinktinės žaidėja, aš esu moterų rinktinės asistentas trenerio, tai mes tikimės, kad ir į Europos čempionatą pateksim, mums liko vasario mėnesio langas, reikia laimėti, aišku, geriausiai abi rungtynės. Prieš ką žaisit? Prieš Prancūziją žaisim čia Lietuvoje, Vilniuje ir žaisim su Ukraina žaisim Rygoje. Tai aišku, geriausiai abi ir turėti jau 100% tą biletą, bet gali užtekti ir vienos pergalės. Ir nu, jau po daug metų, 2015 metais, paskutinį kartą moteris dalyvavo Europos čempionate, tai toks būtų irgi labai geras žingsnis ir moterų krepšinių populiarinant ir apskritai moterų krepšinių. Tai labai to tikimės ir galvojam, kad pavyksta padaryti. Koks jausmas jūs te, kai vilki Lietuvos rinktinės marškinėlius, kas širdį užplūsta, tarkim? Tai kaip pati augus visą laik Lietuvoje, tai tie jausmai kitokie, negu, pavyzdžiui, žaidžiam klube. Labai skiriasi grįžti į Lietuvą, pavyzdžiui, dabar, kai grįžau į rinktinę. Nu, motyvacija visai kitokia turbūt. Taip, motyvacija, kiti tikslai visų pirma, ar šiaip, nu, žaisti už Lietuvą, ne už save žaidį. Tai tiek tokie ir skirtumai. Kaip vertina tos lietuvis ir galės? Tarkim, palygink Prancūziją, kokie krepšinės ir gali ir Lietuvoje? Vertinant moterų. Sirgalius ar bendrai? Moterų tarp. Moterų skirias. Mes pilnas salės vis tiek renkam. O čia Svelis renka pilnas salės. Pilnas salės. O čia, jeigu ateina, žinai, giminės į tavo žyvas, tai. Bet jie nuo širdžiai palaiko jau. Bet ten ir giminės, ir sirgaliai ateina. Tai čia toks paprastas pavyzdys. Su moterų rinkne irgi žaidžiam Vilniui. Aišku, labai ačiū tiems sirgalim, kurie ateina ir palaiko, bet jų galėjo ir daugiau būti, atrodo. O žaidžiam su tom pačiom prancūzėm žaidėm ar suomėm, tai tenai pasirodo bilietai ir su gerom kainom bilietai. Ir soldautai jau prieš likus ten savaitę iki rungtynių jau parduoti visi bilietai. Tai čia tas toksai skirtumas. Tai dabar reikia rašyti ne Lietuvos rinktinės žaidžių, jūs tai jucytė ir tada visi bilietai bus išlūti. Jūs tai jucytė prieš Prancūziją. Ir viskas. Tai aš galvoju, padarykime 10 minučių per traukėlę. Klausytojų nemažai jau yra pateikusių klausimų, tada mes surinksime visus tos klausimėlius ir pateiksim tada, nes iš tiesų jau prieš laidą nemažai pateikė ir
Tikėkime, kad dar yra tų klausimų, tai po pertraukėlės susitiksim. Labą dieną dar kartelį, sveiki sugrįžę į Klaipėdos sportininkų namus. Mes tęsėme Lietuvos krepšinio šimtmečiui skirtą pokalbių ciklą Klaipėdos krepšinio žvaigždės. Turime svečiuose mūsų krepšinio talentę Europos 18-mečio čempionę Justę Jocytę dar kartelį, sveiki, ir Vilių Stanišauską. Ir dabar mes pereisime prie klausytojų klausimų, kurie pateikė Facebook'e mums įvairiausių klausimų. Tai Simas klausė Jocytės. Žinau, kad turi pomėgį fotografuoti. Papasakok apie tai. Aš nežinau, kas per Simas, iš kur žino, nes nelabai šiaip viešino. Bet jo, mėgstu fotografuoti, filmuoti viskas, kas susijęs su tuo, tai turiu kamerą, tai bandau kabintis. O ką fotografuoji, gamtą, krepšinio vaizdus, žmonės, ką daugiau? Šiaip fotografuoti žmonės gal labiau patinka kitus, o jei filmuoti jį, kas su krepšiniu, su keslaumu, nu, turiu tokį įdomesnį. Tai tiesiog fotoaparatą ar kažkokį telefoną įspūdingesnį nusipirkusi? Fotoaparatą turiu. Fotoaparatą, aha. O gal dar kokių turi išskirtinių pomėgių, gal kažką kolekcionuoji? Žinok, ne. Kažkaip aš ir taip džiaugiuosi, kad turiu kažkokį pomėgį, nes daug metų tikrai krepšinis ir tai buvo tiesiai. Kur patinka futbolas, ne. Nieko daugiau tik aš. Vienas slaptas klausytojas man parašė asmenį žinutę, sako, paklausk Justės, kaip Prancūzija leidžia laisvalaikį ir ar turi širdies draugą. Tai pasidalink šia paslaptim. Laisvalaikis, nežinau, kiek turiu laisvo laiko, bandau su draugais, kiek galiu praleisti, šiaip ramiau, negu šiaip jaunimas, kaip švenčia. O širdies draugai, ne. Gaila, bet ne. Prancūzai nepatinka, lietuvaičiai labiau. Nežinau, nori galės parašyti Instagram. Tai, o, kas tam parašė, žinote, tai parašykit. Prisistatykit, pasižiūrėsit, įvertins ar verta atrašyti. Nu. O šiaip įdomu, vis tiek pati labai anksti pradėjai tą profesionalės karjerą, jau nuo 13 metų žaidėjai moterų profesionalioje komandoje. Galima sakyti, kad tas prieinamasis laikotarpis, kai vis tiek klasiokai eina ten vakarėliai kažkokie, ten diskotekos, dar kažkas, pati tam laiko niekada turbūt ir neturi, nes vis tiek varžybos, treniruotės, režimas. Ar kartais nėra gaila dėl to, kad ta jaunystė, paauglystė taip praėjo, kad... Dar jinai nepraėjo. Dar nesivaigė, bet šiaip jo, kai pasiklausau kitų draugų, ką jie veikia per tos, sakykime, jaunystės metus, tai aš taip sėdžiu. Tyliu, nes nu, visiškai skiriasi veiklos, ką darim, užsiėmimai ir visa kita. Gal iš vienos pusės gal liūdna, nes nu, vis tiek nori to laiką praleisti linksmai, pasilinksminti su draugais, bet žinau savo tikslus, nežinau, man ir gerai aikšteliai su kamuoliu penai penktadienį pabūdžinai kartais. Mm. Lina Petrošiūtė klausė, prisiminkite tiek Viliui, tiek Justai, prisiminkite, kaip jūsų gyvenime atsirado pomėgis krepšiniui. Ir kada jūs supratote, kad tai taps jūsų gyvenimo dalimi ir pagrindiniu uždarbiu? Tau gal anksčiau prasidėjo. Tai aš tik krepšinį pats žaidžiau, kai buvau moksleivis, bet pradėjau žaisti gal nuo, žinau, trečios klasės, ketvirtos, nes lankiau tinklinį, atsimenu, ir tinklinio treniruotis ateidavau visada į krepšį, mėgdavau. Tai treneris sako, sorry, sako, nu, eik į krepšinį. Tai išėjau į krepšinį. Tai pačioje Vlado Knašiaus krepšinio mokyklai treniravausi. Pabaigiau krepšinio mokyklą. Pas kokį pamačiau, lankiau krepšinį, ne pas vieną, buvau ir pas Paulių Jodį, ir pas Subartą lankiau. Buvo ne vienas treneris, pas Amžinatilis Sercofą trenerį. Baigęs krepšinio mokyklą, pamačiau, kad nu, krepšinio nežaisiu. Tai kažkaip iškart norėjau ir turėjau tikslą, jau įstojau į Klaipėdos universitetą sporto pedagogiką ir turėjau jau su to tikslu, kad norėsiu būti krepšinio treneris, kažką dirbti su krepšiniu susijusiu. Tai pasitaikiau turbūt ir aš geroj vietoj, gerų laikų. Pradėjau dirbti krepšinio mokyklai Vlado Knašiaus, pradėjau dirbti su regionų krepšinio lygos komanda. Po biškį, vat ir dabar toliau jau darbuojasi jau. Kiek čia metų,
jau nemažai metų, 10 gal. O jūs tai kaip pati liktais nuo 6 metų, kai jau krepšinį žaidėjai? Gal anksčiau. Mano gal istorija netokia ilga. Neturi tiek daug paskatų, bet per tėvus. Tėtis žaidė. Dėdė ten krepšininkas buvo Plungės Olimpo berods komandai. Taip, tėtis irgi šalia kažkur. Tai jūs su tėčiu eidavot su broliu žiūrėti varžybas nacionalinę krepšinį lygą? Kaip... Aš kažką jo... Tai Palanga žaidė LKL juk. LKL buvo... Naglis LKL dar buvo, tai atsišventoju. Pamenu kažką, nedaug, bet jo, per tėtį brolis irgi užsikabinės buvo. Metai skirtumas, tai visą laiką kartu, visą laiką... Tai prasidėjo ne nuo 6, nuo 6 jau normaliai. Į normalius trenkės, bet šiaip nuo kada pradėjau vaikščioti normaliai. Brolis kiek metais vyresnis beras? Metais jau. Ar apžaidi brolį jau? Apžaidžiu vieną kartą. Tik vieną kartą? Tom ir baigės. Jisai nebežaidė paskui tiesiog, ar kaip? Sakė, dabar grįžo, sakė, einam persimės. Tai kokios jos stipriosios pusės ir kokios tavo stipriosios pusės? Jo dešinė ranka, man kairė. Ne, šiaip metikas. Blamo metikas pataiko, žinau. Tai jo, aš... Nežinau, gal fiziškumu netaip išsiskiriu, bet su galvo, tai vienas prieš vienas, man nelabai mano stichija, man labiau, žinai, komandiniai erdvėjai. Mhm. Mindaugas Mažonas klausė, ar turite kokių prietarų ar talismanų, kurie tampa svarbia kiekvienų rungtynių dalimi? Gal tu apyrankę gal, nes užsivinioju dar teipą. Šita būtent apyrankė? Jo, su drauge turim tą pačią. Tai užsivinioju žaidžiu su šita. Tai šiaip kažkokių, taip neturiu talismanų, kokį meškiuką nesivežiuoju. O vėliau kokį zuikiuką už švarką užsidedi. Ne, aš nežinau, kažkaip mėgstu po paskutinio pokalbio rūbiniai, kai jau žaidėjas ir visas stafas išeina į salę, aš dar pasilieku visada rūbiniai ir kokią, na, turiu dažniausiai, vat, jeigu U16 čempionate vieną dainą turėjau išsirinkęs, U18 kitą dainą, tai ramiai paklausyti dainos, susikaupti, pasidėti ir tada jau į karą. Tai tiesiog ausinės susidėti, paklausai ir... 3 milijonus. Ja, tai, iš tikrųjų įdomu, o kokias, pavyzdžiui, tarkim, tam čempionate buvo ir 18-mečio čempionate, kokias dainas? Tai, ai, nenoriu gal atskleisti. Na, čia ne kažkokia, net ne kažkas ten sudėtingo, bet tiesiog tas nusiraminimų dainos. Mm-hmm. Šitam čempionate tai buvo jo lietuviška daina, galiu pasakyti, junior grupės, senos grupės. Klaipėdiečių. Jo. Arūnas Kupšys klausė, jūs te kiek valandų trunka jūsų dienos treniruoti? Čia bitvertis, tipo bendrai ir šiaip viena. Turbūt bendrai, ko gero, dienos, tai bendrai, kiek valandų tai, per dieną, tarkim, treniruojasi. Jeigu dvi būna, tai apie 3. Jei papildomai, kažkiek 3,5 max kažkur. Mhm. Daiva klausė, irgi jūs tai išduoda klausimą. Kuri krepšininkas yra tavo idealai? Kokie didžiausiai iššūkiai buvo pradėjus legionierės? Pradžiai pradėkim tada, kuris krepšininkas ar krepšininkai yra tavo idealas, tarkim? Žaidžiu su viena, su Johannes. Komandos narė dar. Jo. O iš vyrų, berods, Lekavičiaus marškinėlius nešiodavai? Turiu. Į Žalgirį neteko dabar Žalgirį? Tai šiaip norėjau užsidėti, nes buvau dabar, kai su Gargždžiais lošė, Palangoj lošė, bet jisai traumuotas, tai galvoju, ką aš čia. Nerzinsi, galvoju. Tai ramiai, ar jis sėdėjus. Žmogus ant suliukų sėdi, dar pamatys. tai, o šiaip į Kauną nevažiuoji pasižiūrėti kartu na kartu? Ne. Į Prancūziją atvažiuoji pažiūrėti. Buvau su Žalgiriu. A, jo, buvo. Biški nedrasu buvo, nežinau, ar labai galiu, aš ten reikstis, žinai, kai lošia prie Žalgirį. Supyks paskui ir gali. Bet paplojau. Ta pati Daiva klausė, kokie didžiausi iššūkiai tau buvo pradėjus legionierės karjerą Prancūzijoje ir kas labiausiai padėjo su tais iššūkiai susidoroti? Tai kaip ir minėjau pradžioje vis tiek, palieki namus jauno amžiaus, nuo visų atsiriboji čia, nei į kitą Lietuvą, žinai, miestą išvažiuoji. Ir būtent, kad to jauno amžiaus į moterų komandą vėl, žinai, amžiaus skirtumas 10 metų kažkur, daugiausiai 15 jau irgi. Temos ne tos pačios, nelabai sutampa ten. Vienas apie vaikus, aš nežinau, ką atsakyti. Nu, tai, bet nežinau, kažkaip, aš ir gal greičiau subrendau nuo to. Tai tos temos kaip ir išsilygino. Nežinau, kažkaip dabar su vyresniais pradedu bendrauti labiau.
lengviau rasti bendrą kalbą. Jo. Tėtis minėjo, kad prancūzų kalba jau laisvai kalbė. Jo, jau galiu pasakyti. Jo, kažkur po 2 metų jau viską pilnai suprasdau. Aišku, šnekė sunkiau, bet manau, su kiekvienais metais tas akcentas gerėja ir tas žodynas pilnėtų. O iš pradžių nebuvo iššūkis, vis tiek išeidavo į gatvę, į miestą, kažkur į parduotuvę, kaip angliškai bendraudavo? Gestais. Nelabai angliškai, žinau. Būna kur, bet jo, jo, jo. Tai buvo sudėtingas toks laikotarpis, aš manau. Ar papildomai kažkaip teko samdyti korepetitorių, ar dar kažką? Teko po 1 metų, kai vasarą teko asmeniškai į namus mėnesį, taip kiekvieną dieną. Pramą pusų. Mhm. Bet pati studijuoji, mokaisi ne Prancūzijoje, o nuotoliniu būdu Lietuvoje. Kaip? Jo, online Kauno tokioje mokykloje. Mhm. Su broliu taip pačioj. Pačiai 17 metų jau greitai pusta kryškelė, kai reikės pasirinkti ir universitetą? Ar pati ateity planuoji Prancūzijoje studijuoti, galbūt nuotoliniu būdu Lietuvoje, kuriam nors universitete, gal net Amerika vilioja kažką? Amerika, tai ne iškart pasakau, gerai jaučiuosi Europai, nežinau, dėl studijų, nežinau, per daug negalvoju. Kaip ir buvo klausimas apie fotografiją, tai jeigu jau stosiu, tai kažką... Ne, kažką sėsiu. Tokio, kad sielai būtų malonu, kad... Nu... Kad neforsuot, nes nu, jeigu jau pasirenki krepšinį all in, tai maždaug eini, tai nebent šone turėti kažkokią studiją šio, bet jau per prievartą, taip kad ne, nemanau. Mhm. Pati minėjai, kad Amerika ne, bet nebūna, kad vilioja, tarkim, krepšinio agentai vilioja pasirašyti kažkokį ilgalaikį sutartį, nors dabar kiek žinau, kad šiemet pasirašėjai 3 metam naują sutartį su prancūzais. Atsinaujinu, nes buvau 3+3 pasirašęs jau. Mhm. Tai vilioja daug tų agentų, žinai, jų visą laik būna ir bus ir svarbiausia, kai jaunesnio amžiaus esi, žinai, parašo galvoj, wow, dabar pasižiūri kažkoks grybas, žinai. Ir daug tokių buvo, net tikrai kviečia, ten rašo geriausias koledžas, geriausi treneriai ir visą kitą, bet nu, jau dabar susipranti tai. O pačiai nėra tokios svajonės moterų NBA žaisti kada nors? Na, aišku, yra. Bet, žinai, vėl rizika, nežinai, ir patiks visai kitas stilius, visai gyvenimas, bet pagal viską, jeigu viskas išeis, susiklosis gerai po 2 metų draftas, tai žiūrėsim. Pakalbat su Tony Parkeriu apie tokias galimybės? Ne, dar neteko. Neteko, tu to klausimu kalbėti, suprato. Vladas Garastas, ne šitas buvęs LKF prezidentas, bet jo anukas klausė. Justė, kiek taškų per rungtynės daugiausiai įsipelniusi? Kokios tai buvo rungtynės? MKL turi būti, bet jau su savo amžiaus tikrai, žinau, U14 ar ne U12. Buvo U12. Ir koks tas skaičius buvo? Daugiausiai taškų? 60 kažkur, nežinau tikrai. Apie 60 taškų? Nu, bet ten... Jo. O jau moterų lygyje kiek daugiausiai teko? Tai ar nebus su tos debiutinės su Neptūno daugiausia? Nu, rinktiniai gal daugiau buvo. Manai. 30 buvo kažkada. Bet su moterim. Ai, nu, jo, jeigu taip. Ne, rinktiniai, tai taip, buvo. Tai kaip suprantu, pati nelabai sėkytų, ta prasme, savo asmeninių kažkokių rekordų, tai nekreipi dėmesio, tau svarbiau yra komandinė. Jo, aš nelabai sureikšmiu, nelabai man patinka, kaip pasako apie tas rungtynės ir tau galvoji, o jau įmečiau 30. Ne, laimėjom, tai gerai, turim auksą ir laimėjom. Daiva klausė. Klausimas, ai, ne, čia ne Daiva, Raminta Šimkutė Amalevičienė. Kokius matote pokyčius Lietuvos krepšinėje? Kur reikėtų daugiau pasistengti? Sakoma, jog Lietuva krepšinio šalis. Ką daryti, kad rezultatai pateisintų šį vardą? Tai čia ir turbūt ir Viliui daugiau gal klausimas, ir jūs tai... Tai krepšinio šalis ir esam, man atrodo, tie rezultatai nėra kažkokie labai blogus, jeigu kalbėt apie tas jaunimo rinktinės, ypač šį vasarą tie merginom, tiek vaikinom buvo ta rinktinė nebloga. Reiškia, ateity ir vyrų, ir moterų rinktinėse irgi bus tų žaidėjų. Ypač, aišku, lengviau apie vyrų rinktinės kalbėti, ten visada papildymo būna. O merginų krepšinį, tai sakau, reikia, dabar turim Justę ir reikia tom naudotis, populiarinti tą krepšinį. Mergaitės tikrai žino, domisi ir federacija, kaip ir sakiau, daro tas žingsnius, tas U20 čempionatas. Lietuvoj, moterų čempionatas Lietuvoj, pritraukti dėmesį, kad tas krepšinis būtų matomas svarbiausia.
Įdirbis turi, taip, kaip sakoma, į priekį žvelgimą. Albertas klausė, Juste, ar kada skaičiavai, kiek esi iškovojusi trofėjų? Ar namuose galbūt turi kažkokią specialią trofėjų lentyną? Anksčiau, manau, turėdavau, bet ten dažniausiai tie trofėjai vasarą, žinai, visokie turnieriai 3-3, kur eini, tai ten tokias statulėlės, tokias parsimės. Bandėjai skaičiuoti, kiek iš viso yra statulėlės? Ne, jų nebėra. Kur padėjot? Iš tų, kur mama padėjo. Spintą paslėpė. Gal turi, bet ne. Kai jau išėjau į tą Europos lygį, galim sakyti, jau tos pradėjai skaičiuoti tos rimtesnius. Tai. O bet koks iškovotas titulas pačiai pats svarbiausias per karjerą? Tai va. 18. 18, 16. Tiek jų ir tavo realiai, bet svarbus ką. Ir MVP titulas dar be to. Nu. Naudingiausių žaidėjų čempionato. Algirdas čia daug klausimų įvairiausių uždavė, tai pradėsiu gal truputėlį. Esi dalyvavusi Kazimiero Budrio taurės šeimų krepšinio turnyre. Koks jausmas ginti savo giminės komandos garbę, žaidžiant su dėdė? Dėdė žaidė Olimpo komandoje. Taip pat su broliu žaidėjai, su tėčiu, ar ateityje galima laukti vėl šiame turnyre, šeimų krepšinių turnyre? Įdomi patirtis, jausmo nežinau, gal nėra tokio, kaip žaistum už rinktinę. Šiaip linksma tiesiog susirinkę su šeima pažais, nes nelabai tokių turnyrų kažkur yra. Tai jo, bet aš dar pati jauna buvau, aš nei to kamulio ten normaliai, nu, karočiai. Bet nežinau, gal reiktų bandyti kokiais metais, va prieš trenerį vėl pasibandyti. Jau sklando legendos apie tavo Justę šaltokrūviškumą aikštelėje. Visa koncentracija žaidimui be klaidų. Matom, pavyksta dažnai mesti kamuolį rinktinės polėjai Petronytei, kitoms žaidėjams. Turite kokius slaptus ženklus prieš derinį? Kad papasuoti po slaptų ženklus. Turbūt kažkaip, kad atsidengtų. Akių kontaktą. Tai užmesgėt jau mintimis gal jau. Akį, taip. Ne, nebūna kažkaip pajauti tuo momentu, kur, nežinau, būna derinys į sulaužai, turi savo progą, turi kitam žmogui progą. Tai visą laik man asmeniškai smagiau sukurti kitai, jo, papasuot labai. Rezultatyvų perdavimą atlikti, kaip sakoma. Nu jo, man kažkaip įgimta, nuo mažens kažkaip tai. Tas pats Algirdas klausė, kai padedi iš šoną sportinę aprangą, treniruočių treningą, kokius rūbus mėgsti dėvėti? Prancūzija juk yra platus dizainerių pasirinkimas. Puikių suknelių merginams, moteriams. Yra ir tų suknelių, ir visko būna. Nu, bet, sakau, treningai tai atleidžiama sportininkams, laik visur galėjai supras, kad sportininkas. Bet tarkim, kai tapot Prancūzijos vicečempionėm, tai vis tiek kažkoks buvo toks iškilmingas vakaras, galbūt teko tos sportinę aprangą į šoną padėti. Ne, tai taip, tai išsidėdi džinsus, ten kokia maikė gražesnė, bet nu, vis tiek gavom tais nulis, nėra ten kokios. Nebuvo tos nuotaikos tokios geros. Labai namo norėjęs ir viskas. Dar klausimas. Papasakok, prašau, apie 4 kartus NBA čempioną, 2007 metų NBA finalo serijos naudingiausią žaidėją Tony Parkerį. Koks jis tokius titulus turintis žmogus, kurioje vardo akademijoje tu mokaisi? Tai kaip ir jau išnekėjom, kad tikrai paprastas žmogus ir su juo, sakau, gali bendrauti, padės, kuo galės. Tai. Viliui dar keletą klausimėlių yra pateikęs tas pats Algirdas. Teko pačiam Viliui taip pat dalyvauti Budrio taurės turnyre ir dėl trečios vietos žaidėte su Justės Jucytės komanda. Buvo net laimėjęs ir pirmąją vietą. Kokie tavo įspūdžiai iš tų šeimų turnyrų? Tai pirmas dalykas, tai čia reikia pasakyti, kad unikalus tas turnyras yra, vienintelis Europai, kiek žinau, turbūt ir pasaulyje visam, tai labai smagu, kad jis vyksta, teko susipažinti ir pažinoti ir pati įkūrėją Kazimierą Budrį amžinatilsį. Labai smagu, kad jisai tęsiasi ir gerbiamas Algirdas Vaičikauskas jį organizuoja toliau. O tas dalyvavimas, tai labai smagu, susibūrė visa šeima, kur būna atvažiavę, turiu pusbrolių į Rusiją, jis atvažiuodavo, grįždavo, susitikdavom, praleisdavom tas 3 dienas visi kartu, atšvęsdavom gerai pirmas vietas, tai tikrai labai smagu būdavo. Proga susitik su giminėm, kaip sakoma, papildoma. Šventi čia. Dar Viliui klausimėlių keletą turime iš skaitytojų. Prieš kurį Europos komandos treneriai sudėtingiausiai taikyti žaidimo schemas, rinktinės žaidimo taktiką? Tai nebuvo tų rungtynių daug, U16 ir U18, bet
Tikrai sunkios rungtynės buvo, aišku, negalėjom kažkiek labai stipriai pasiruošti, bet suomių treneris, prieš kurį ir pralošėm, tikrai nustebino ir taktiškai buvo labai jie puikiai pasiruošę. Tikrai neblogas treneris ir apskritai suomių krepšinis kyla į viršų. Tai aš manyčiau, kad aišku ir todėl, kad pralošėm, bet ir pamačiau tokių dalykų, kur kitos komandos nedaro ir gal ant to jie mumis ir pagavo. Kaip nuteiki merginas prieš rungtynes? Rodai filmus, seki pasakas, ar leidi kiekvienai susikaupti atskirai? Ne, tai aš turiu savo rutiną prieš varžybos, kurią ir klube, ir rinkiniai naudoju, tai tiesiog susirenkam, aptariam pagrindinius varžovų derinius, aptariam, ką patys norėsim polime žaisti, kaip ginsimės, kaip pulsim ir tiesiog keli tie motyvaciniai žodžiai ir einam žaisti. Aišku, kai už rinkinę žaidi, tai ten tos motyvacijos kažko nuteikinėti net nereikia, tu žinai, už ką žaidi, tas himnas prieš rungtynės skamba, nu, tai tu ten užsivedi maksimaliai tiek treneriai, tiek žaidėjai. O yra tekę prieš rungtynės rodyti kokį filmą motyvuojantį ar kokį muzikos klipuką ar dar? Ne, neteko ir nelabai norėčiau, nes tokį pavyzdį žinau irgi iš jaunimo rinktinių, iš vaikinų, kai dabar tiksliai nepasakysiu, ar ketvirtfinalis, ar pusfinalis buvo ir prieš rungtynės treneriai ten surinko tėvų nu, tokį kaip palinkėjimus. Tai, kur atrodo, tu turi užsivesti ir motyvuoti save, tai te ašarų buvo, kai tie tėvai, oi, tu ten mano toks, ten toks, čia labai linkim tau, tu koks šaunuolis, mes tai, nežinau, ar čia to pasiekmė, jie pralošė tas rungtynės, tai. Norėjo kaip geriau gavos, kaip visada. Jo, nu čia toks iš funny, bet šiaip ne, nerodau jokių, tiesiog gal kokį motyvacinį žodį vieną kitą, bet kaip ir sakau, profesionalas jau visi, jau eini motyvuotas tiek kaip žaidėjai, tiek treneriai. Jūs te pati buvo jų 18 rinktinės kapitonė. Ką tos pareigos duoda ir kokio tavo buvo užduotis to kapitonės? Rūbiniai ten sulipdyti jas, pasitarimus rengdavai ar dar kažką? Muziką užleisdė. Užleis muziką. Ne, visą laik smagu, nežinau. Išrenka reiškia pasitikį. Aišku, būna ir vice kapitonė, tai kažkiek vis tiek nesu viena, tai... Bet jo, irgi kaip, realiai kaip ir treneris, tik tai tiesiog tarp mūsų žaidėjų tą žodį kažkokį tarti, ten kažko daug nepribursi, jau vis tiek nepakeis, jau einam žaisti, tai tiesiog primint merginam, ko čia esam, kad nu, tiesiog gerai praleis laiką, nesinori per prievartą kažko žaisti, nu ir po to, ir po varžybų jau. Ja, kaip sakau, krepšinė, nu, turi jausti kaifą, žaisti ir kaifuoti, o ne vargti ir kankintis. Mhm. Viliui buvo klausimas, kokia tavo kaip trenerio svajonė, koks laimėjimas su rinktinė ir su savo auklėtinimu atneštų tau didžiausią pasigėrėjimą, tai tas pats tinka ir Justai, tą patį klausimą galima, koks būtų pats tiek Justai, tiek pačiam? Tai čia jau turbūt kaip ir aišku, moterų rinktinė ir Europos čempionų vardas, U18 aišku, mums dar U19, U20, nu, bet vis tiek, jeigu jau aukščiausią kartelį imti, tai aukščiausią, tai Europos čempionato aukso medalį. Aišku, po Europos čempionato tada atsiranda olimpiada, tai sudalyvauti olimpiadai turbūt kiekvieno sportininko trenerio didžiausia svajonė. Ir jeigu pavyktų tas, tai tikrai turėčiau ką pasakoti ir prisiminti, jau ir dabar turiu, bet kažkas būtų tikrai nerealus sudalyvauti tokiam renginiui. Wikipedijoje būtų normaliai parašyti. O jūs te pati, koks būtų jau tavo svajonė, viršūnė pati jau tokia? Viršūnė gal asmeniškai Eurolygą būtų laimėti, arba tą patį WNBA, o nežinau, surinkti, nes, kaip ir sakė, sudalyvauti, bet aš ir laimėti noriu, žinai. Žinau, kad visi sakys, ai čia Lietuva, nes ir daug kas ir dabar sako iš draugų, nu, iš užsieniečių. Kai pasakai, kad ten su Lietuva nori medalį laimėti, tai ten išvadina dar ir pasiunčia. Tai, nu... Pasižiūrėk į vyrų pergalės per istoriją. Tai bet bus, aš tikiu, man tai aš ramiai sėdžiu. Kaip, Viliau, manai, ar tokių jūsų juocyčių Lietuvoje bus daugiau? Bus, aišku, visada atsiranda tų gerų krepšininkių. Buvo juk ir anksčiau jų nemažai, ta pat dar dabar rinktiniai žaidžia tos. Gintarė Petronytė, Kamilė, atsiskaitė tikrai geros krepšininkės ir visas kitas.
Svarbu, kad krepšinis gyvotų, kad tose pačiuose Telšiuose, kaip sakiau, buvau atskleisti talentą, vedžiau treniruoti. Labai smagu, kad nu, ir mažesnėse miestuose, ne tik Klaipėdoje, Vilniuje ar Kaune yra mergaičių krepšinis, kad treneris ir treneriai dirba, stengiasi, renka tas grupės. Ta pati pavyzdys Laura Juškaitė, dabartinė moterų lygos, moterų rinktinės žaidėja, jinai yra iš Skodo. Tai reiškia, tose ir mažesnėse miesteliuose atsiranda tų krepšininkų ir jų tikiu bus ir atsiras. Ir, kaip sakiau, reikia populiarinti tą krepšinį, reikia, kad tas moterų krepšinis būtų matomas. Bet, aišku, tas matomumas atsiranda su pergalėm, tai tikimės, kad tų pergalių bus. Artėja didžiausios metų šventės kūčios, kalėdos, naujieji metai. Kaip sutiksite šventės pasidalinkite? Kokie planai? Ar neturit kažkokių planų? Tai su šeima, su giminėm, kaip turbūt ir visi, bet aišku ir poilsio norisi, nes darbo nemažai yra. Kaip sakiau, dirbu ir Knažiaus krepšinio mokyklai, tai norisi suderinti ir pasimatyti ir su šeima ir kažkiek pailsėti. Labai paprastai. Kaip jūs ten? Man irgi turbūt kalėdos kūčios ramiai su šeima, bet jau po to jau grįžtu į Prancūziją, nu, jau nauji metai, tai... Ar jau sulaukėt kalėdinių dovanų ir kokia kalėdinė dovana labiausiai nustebintų, tarkim, pradžiugintų? Man nelabai, žinok, su dovanom problemą turi, man nelabai patinka. Man patinka labai dovanot, bet gauti man visą laik sako, ko nori, nieko. Tai būsimam vyrui labai pasiseks, jeigu... Kaip vėliau pačiam, ar jau teko sulaukėt kalėdinių dovanų, ar... Nu, jau po eglutė yra padėta. Bet dar neatidaryta ir... Irgi tas pats, nežinau, jau turbūt išaugau tą amžių, kad labai ten norėti tų dovanų, bet aišku, labai smagu, kai jų gauni ir nustebini, bet irgi man patinka irgi kažką padovanoti, pamatyti šypseną, gerą žodį, palinkėjimą pasakyti, tai taip paprastai. Mhm. Kokių savo tikslų iššūkių esate įsikėlę 23 metams, galbūt kažką pasižadėjot, ko nedarysiu arba darysiu kažką kitaip? Nežinau, noriu išlikti vis tiek savimi, karjeros laiptais kylu, bet vis tiek noriu išlikti paprastai tikrai Prancūzijos lygoje gerai pasirodyti, ten jau kažkokį vardą užsidėti ir aišku vasarą gerai pasirodyti, vėl surinkti, nes su ta pačia Hebra, tai... Tai ir aš tą patį turbūt pasakysiu, kas ir jie čia rinktinės dalykus, tai vasarą, aišku, norisi... Smagiai praleis laiką ir iškovoti medalį, o klubiniuose dalykuose, tai sakau, norisi irgi skleisti tą mano dabartinės komandos LSS universiteto tą vardą, kažkokius gerus rezultatus parodyti ir asmeniškai mes visi tobulėjom, žaidėjas tobulėjo, treneriai tobulėjo ir eiti į priekį. Mhm. Taip pat mes buvom paskelbę, kad išrinksime 3 nugalėtojus, kurie mums siuntė klausimas ir padovanosime Lietuvos krepšinio šimtmečio marškinėlius. Tai nežinau, kokius šiomis klausimus atrenkam, kurie labiausiai jums sustrigo. Kas geras buvo? Kuris? Nežinau, klausimus. Man buvo, gal tas aš norėčiau, kur klausė, kaip motyvuoju, užvedu merginas. Ai, gerai, tada Algirdas marškinėlius gauna, kas jūs, tai koks klausimas įsiminė? Tas, kur tau parašė. Kur man parašė? Gerai. Žinom, bet nežinau, kas. Žmogus, kuris man asmeniškai SMS parašė nežinomos numeris, tai atsiliepkit ir parašykit jūs, tai sakė žinutė, prisistatykit, gal pavyks užkariauti širdį, dar širdis laisva. Ir tada Arūnui Kūpšiui dar padovanokim vienus marškinėlius. Mes jums taip pat nuo sportininkų namų turime simbolinių dovanėlių. Prašom, Justė, jums maišiukas, taip pat šimtmečio marškinėliai ir kalendoriukas sportininkų namų. Dėkui. O klausytojams norim tada palinkėti visiems jaukių, gražių švenčių ir sėkmingų bei pergalingų 2023 metų. Sėkmės, susitiksim kitą metą.